vyram rūbiniai sakiau, reikia be baimės išeiti nuo pirmų minučių. Mes net pažįstame, mes, kaip sakant, neblogai puolėm, bet šitos šiandien pirmus du kėlinius tai atrodėm kažkaip vaikiškai. Oi, tai čia jie į šoną nukreipė, tai dar kažkas, tai čia kiečiau ginasi, kažkokios kalbos prasidėjo nevyriškos. Teisėjai kalti dar kažkas. Nieko čia nesąmoniškio. Reikia kautis. Vat pagyriau, kad pabaigoje. Tai galit kautis, kovoju dėl kiekvieno kamuolio, galit po visą aikštelę spausti, o išeinam, lyg tai pergalė ateis pati. Nu, aišku, gaila pralaimėti paskutinės rungtynės metuose, bet toks gyvenimas. Tai truputį suabejosi, tai ar pabijosi, tai čia nėrko į aikštelę. Jūsų komandoje neišuoja visi tie nominalūs lyderiai, ar tai kita varžovų gynybos pasiekmė, ar tiesiog šiandien netokios rungtynės? Reikia žaidėjų klausti. Aš sakiau tiesiai išviesiai, niekada nemėgstu kritikos žaidėjų, bet dabar sakiau, kad aš net pažįstu kai kurių žaidėjų. Noriu čia viešai skelbti, bet aš jiems pasakiau rūbiniai, tai šitaip negalima išeiti žaisti. Vienas svarbiausių rungtynių, bent šito pusę sezono ir taip, kaip sakant, nevyriškai sužaisti, labai man nepatiko ir nustebino. Paskutinės 3 minutės gavote 2 technines pražangas, kaip pakomentuotumėt. Nu čia ta kovos įkarštis ir jų irgi, sakyčiau, mes dažnai kalbam ten su teisėjais, kad pamatoma tik tai antra ta dalis, kur pasistumdė, kur palaikė už rankos, jau jie ten man verkė, sako, tai prieš tai laikė, tik rankas kėstėliau, tai nu, toksai pyktis vyriškas. Aš ne prieš. Jeigu provokuoja, reikia mokėti atsakyti. Tai nereikia, aišku, tokiom techniniam pražangom ar labai grubiai taip atsakyti. Bet jeigu laiko ar ten dar kažkas, nebijokit ir alkūnę suduoti, ir palaikyti, ir pastumti, ir taip toliau. Reikia kautis vyriškai ir čia sąlygos vienodos. Trečią kėlinį praleido 29 taškus. Kas nutiko trečiam kėliniui? Bandai kaip geriau, gaunasi kaip visada. Kažką bandėjai padaryti, ar ten sužaisti greičiau, ar dar kažkas gavosi, ne taip, varžovom suteikė šansą. Ir čia sportas, čia taip nebūna, kaip sugalvoji, kad taip viskas ir būtų vykdoma. Suklydom, blogas perdavimas ir gauni iškart 2 taškus. Vietoj to, kad mažintum, jis didėja.